taip. Dar nieko nepasakiau, kad jis siunčia piktus veidelius. Trečiadienis prasidėjo nekaip. Taigi, pakibau. Pakibau, žinok, pas save bent jau. Pas save pakibau, pas mane nepakibau. A, matau, gerai. Ok. Labas, draugai. Mes vėl čia. Šiandien laida apie santykius, šiandien trečiadienis, jau po truputuką tampa tradicija. Ir manau, kad jeigu blogai matysite ar girdėsite, parašysite. Taigi, o aš einu prie temos. Mes turime nedaugiau valandos. Galite rašyti savo klausimus susiję. Šiandien vėlgi laida apie santykius. Tai yra santykius ne tik tai šeimoje, o su viskom, kas mus supa. Ir laidos pavadinimas šiandien įdomus, ne? Draudimas, santykių draudimas. Ir aš kitaip pasakysiu, mes visi žinome, kas yra kasko. Kasko draudimas tai yra nuo visų nelaimingų atsitikimų. Kai mes esame apdrausti. Ir manau, kad kiekvienas iš jūsų norėtų būti turėti kasko, santykių kasko. Labai juokingai skamba, bet iš tikrųjų tai yra rimtas dalykas, ne? Būtume gerai, kad mes būtume apdrausti. Be abejo, kasko metu mes gauname tai kompensaciją, kokia tai kompensacija gali būti, bet draudimas būtent, kad apdrausti nuo kažkokio tai avarijų santykiuose, krizių ir taip toliau. Manau, kad dažnas iš mūsų pagalvoja apie tokią galimybę, bet aš, kaip visada rimtai, tai žiūriu. Žinot, ko trūksta? Ko trūksta mūsų pasauliui, mūsų aplinkai? Ko trūksta? Trūksta būtent pastangos. Žinokit, tai yra tokia mistika, kurie kiekvienas iš jūsų sutiks, kad taip yra. Mes rūpinamės visais dalykais. Mes rūpinamės savo būstu. Kaip mes rūpinamės? Mes uždarom langus, patikrinam. Mes įdedam signalizaciją. Gal net pridodam tai kokią nors saugos tarnybai. Uždarom duris, kai žakinam dviejų raktų. Mes žiemos metu dedam savo automobilių žieminės padangas, vasaros. Mes keičiam tepalą, antifrizą, pilam kūrą, kad važiuoti. Ir dabar užduotų klausimą, ką mes tokio darom dėl santykių, kad būtų geri, sutepti, veiksnus, važiuotų, veiktų, kad mes gautame iš jų tą, ką norim gauti. Mes saugojam turtą savo, nekilnojamo tarpą, kodėl? Todėl, kad mums ten smagu gyventi. Mes rūpiname savo automobiliu. Nes mums smagu su juo važinėti, vairuoti, jis mus iš A į B tašką nuveža, muzika groja šiltą, šaldo ir taip toliau. Santykiai sukuria mums, kalbu dabar apie santykius šeimoje, sukuria, tiesiog turbūt padaro irgi didelį dalį gyvenimo laimės. Tikrai ne viskas yra vaikai, ne viskas yra šeima, tai yra visiškai nesąmonė, yra ir asmeninis gyvenimas, individualus, yra sveikata, sportas, mitybos, sutikimai su draugais, darbas. Šeima mes, aišku, negalim šeimoje būti 10 valandų, tai yra nelabai realu. Bet ką mes darom tokio, kad juos išsaugoti? Jums testas. Galit savo įsirašyti, atsakyti šį klausimą. Galit, palaukit, man čia aš... Tu aš čia pasidarysiu, matysiu komentarus. Labas visiems taip. Labai tokia tema, tokia labai, labai smagi, man žinokit, jinai užkabino gerąją prasme. Frikonai atves... Neaišku, bet analizuoti, mąstyti reikia. Vėlgi, taigi, ką mes darome kaip žmonės, kurie turim santykius, turim šeimą, ką mes darom? Keičiam tepalus šeimoje, draudžiam kasko ar civilinių draudimų bent jau privalomų, ne? Nes santykiuose mus vienintelį ką privalo, tai turbūt ten bažnyčių prisiekti kažkam, kažkur, kažkas, nežinau, kokiu būdu, ten ta kokia vedybinė sutartį gal, tai turbūt mažai kas iš čia, kas žiūri, turi tokį dalyką. Bet mes nieko nedarom, mes netipam, mes nedraudžiam, mes nerakinam ant raktų, mes neprižiūrim, neplaunam jų, nors būstą savo, būtą, aš specialiai paėmiu prasus dalykus. Mes galim tvarkyti taip pat viską, tik kitaip reikia yra metodai, kaip dirbti su emocijom, energijom, kaip suprasti vyrą, kaip suprasti moterį, kokia mūsų prigimtis, pridermė, kas ką turi daryti,
Taigi nėra norma, kuri jums pasakė. Vyras turi tą, moteris tą. Ne, tai nuolatinis procesas. Mesgi, kaip sakoma, nesakome, kad apdrausiu būstą ir suremontuosiu visam gyvenimui. Ne, mes sakome, ne, taigi sulūš, susidėvės, draudimą reikia pakartoti ir mokėti įmokas ten, kas mėnesį arba kas met. Mums tai kažkodėl tai normalu. Kai automobilį remontuojame, mes nesakom, kad nuplausiu jį visiems laikams, daugiau nereikės plauti. Pakeisiu tepalus, apdrausiu, užsidėsiu padangas. Mums norma, kad reikia kas sezoną keisti. O ką mes santykiuose tokio keičiam? Ką mes ten tokio atnaujinam, darom, valom, pildom, darau? Nieko. Nieko. Idiotai. Idiotai. Nu pasakykit. Idiotas žmogus, kuris nesupranta. Nu, tikrai, iš tikrųjų, ką mes darom? Aš bandau prisiminti kažką, išskyrus tai, kad pamaloninti, o tu, o pažiūrėk į save, o tu privalai, o tugi mano žmona, o tugi vyras, o tu ten prisiekiai prieš Dievą, o mesgi šeima, manipuliacijas, taip toliau. Aha, aišku, manipuliuoti būstų arba automobilių sudėtinga, jis nereaguoja į jūsų manipuliacijas. Žmogus reaguoja, tai būtent nesantykiai, tai yra emocija, tai yra energetinis ryšys, psichologija, kaip tik norite. Bet kodėl nėra daroma? Tai kas daroma absoliučiai daug kartų mažesniais reikšmingumo, ne, reikšmingais tokiais dalykais, kaip telefoną, mes telefoną nuperkam, ne, uždedam viršelį čia tą tokią, kaip ten, plevelį išklyvėm, apdraudžiam ekraną, nuo vagystės, nuo ten sudužimo. Čia tik telefonas. Ir mes darom tiek pastangų. Kiti dar pasiima leasingų, arba taupo 2 metus, kad nusipirkt naują modelį, kuris kainuoja kaip 3 atlyginimai. Kas mums yra? Kas su mumis atsitiko, su žmonėmis, kai mes... Aš nesakau, kad telefoną, aš myliu telefoną, Dieve mano, kiek mes su juo padarom. Tiesiog, jeigu nebūtų jo, aš nežinau, reikėtų labai sunkiai gyventi. Nes viską gali padaryti, mokėti, padaryti, parašyti. Nu, čia yra kosmosas daiktas, tiesiog yra dievinu. Bet ašgi nesakau, kad santykiai svarbiau už telefoną, ne. Aš nesakau, kad pinigai svarbiau už šeimą, aš nesakau, kad, žinau, ten dar kartą, ne. Kiekvienam savo skirta vieta. Ar kas svarbiausia automobilėje jūs? Kažkas pasakys variklis, kažkas sakys kūras, kažkas pasakys akumuliatorius, kažkas padangos, kažkas įvaizdis, kažkas kaina, saugumas. Matot, kiek daug? Aš sakau, kad viskas svarbu. Jūs noriu turėti, kad būtų ir naujas, ir saugus, ir taupus, ir galingas, ir greitas. Ne, noritgi viso to. Nu, jeigu jums duotų pasirinkti, ką jūs rinktumėt, ar rinktumės netaupų, nesaugų, negalingą? Ne. Pagal savo poreikius. Būstas, ar jūs norite, kad tai būtų vieno kambario butelis 14 kvadratų, kur tualetas laukia? Ne, jūs norėtumėt, kad tai būtų viskas patogiai jums. Ne 19 kambarių galbūt, bet taip, kad būtų patogu jums. Todėl, kaip apdrausti savo santykius, ar yra kasko santykių. Nu, aš, aišku, čia toksai įdomus palyginimas. Tam galbūt, kad suerzinti, sudirginti jūsų sielą, kad jūs susimastytumėt, kad jūs pajustumėt vidui, kad nu, kažką užkabintų. Kai kabina, kai yra atgalinis ryšys, tada dažniausiai mes imamės veiksmų, mes pradedam kažką daryti. Pirmiausia, pradedam mąstyti, paskui pradedam kažkokį tai norus jaust, kažką padaryti dėl to, paskui darom, paskui gaunam rezultatą. Deja, ne visi daina iki ketvirto žingsnio. Čia, žinot, tokia labai prasta metodika, užsirašykite savo. Tai yra, pirmiausia, mes turim norėti. Norėti. Toliau mes turime daryti. Daryti. Toliau mes turime gauti rezultatą. Nu, šiaip 3 žingsniai, visada mano viskas paprasta, bet aš ketvirtu tokiu, kaip padinu, kaip sakant, kai žmogus nenori, taip toliau, bet turi rezultatą. Čia nulis. Nulinukas, bet vis tik tai yra, kai nenori, tai nereikia daryti. Bet kai tu ateina idėja, noras. Tu pradėjai daryti, kiti tik nori, nedaro. Sako, aš noriu būti turtingas, ką darai dėl to, ką aš galiu padaryti. Tai yra tik noras. Jisai ten užstrigo. Tai liečia viską. Santykius. Noriu gražių santykių. Ok, puiku, gerai, nes kiti nenori. Ką darai dėl to, o ką aš galiu padaryti, reikia surasti tą vienintelį. Arba ten tas mano žmogus. Nu, mūsų va, kritikuoja, kritika gerai. O kas būtent su garsu blogai? Parašykite gerai, prašau. Traška, kažkas dar trūkčia. Gerai, bet YouTube bus įdėta gerai, nes mes rašinėjom dar papildomai.
Tai sorry, bet, nu, jo, reikia tą. Ok, blogai. Taigi, todėl dar ką tai grįžtų, ne? Dažnai žmonės, tai liečia visas gyvenimo sferas ir gali save patikrinti, ką jūs tik tai norit, ką jūs darot ir kur pas jūs gaunasi rezultatas. Nu, tokie trys esminiai žingsniai. Dažni žmonės šneka, kad nori gerai gyventi, gerai atrodyti, būti sveiki, būti laimingi, turtingi, ingi, kažkokie. Kitas yra tipas žmonių daro. Aišku, kažkas pasakys, kad mes darome viską. Ašgi santykiuose pasirinkau tave, taigi aš ką darau. Ašgi einu į darbą, ašgi darau, ok. Dar trečias yra trečias laiptukas, aukščiausias. Gauti tą rezultatą, kur jūs nori, trokštas. Rezultatas. Tai yra realus rezultatas. Daug žmonių, nu daugiausia žmonių, aišku, yra toj, kur tik tai nori. Mažiau žmonių yra, kurie daro, nes nu, visi daro ir sako, aš turiu verslą, bet pinigų nėra. Aš einu darbą, pinigų trūksta. Aš turiu šeimą, arba aš turiu tris kerybas, tris vedybas, bet vis nekaip negaliu būti laimingas santykiuose šeimoje. Ne? Ir labai labai mažai turi tą rezultatą, sako, aš laimingas santykiuose, man užtenka patenkinti visus poreikius. Gerai, kas su garsu, Virginiau? Nu, kaip tau girdisi? Trūkčia. Tu klausyk. Gerai, kalbėk. Ai, nu jis rašo, kad garsas, tai nežinau, arba gal. Aš vėliau žiūriu. Nu, vėliau pradėjau žiūrėti, viskas. Žiūrėk, kalbėk. Okay. Taigi, nu čia, matot, šitą, ką jūs žiūrite, jeigu aš pradedu 12, jūs prisijungiate, aš tik pasakysiu visiems, suprasite. Jeigu aš pradedu 12 live streamas šitas transliacija, jūs pradedu žiūrėti po 15 minučių vėliau, tai jūs vejatės. Ir kaip atitikmuo gali būti kažkokių trikdžių. Bet jūs galite pažiūrėti, tai yra nu, ir po mėnesio kol kas, mes bent neišiminėjom šias laidas. Taip pat nepamirškit, kad mes viską įkelėm į YouTube ir ten būna tiesiog idealus garsas, mes dar rašinėjom su diktofonu. Todėl, bet rašykite, nes čia rašo online, va dabar, tai vat. Kaip juda, supratau, ok, bet... Galim pažiūrėti, todėl, nežinau, gal čia yra su... Nu, matai, aš mėgstu, kad būtų viskas gerai. Taigi, toliau. Todėl, ką daryti? Pirmiausia, kad santykius, liečiam įmam santykius, tai pirmiausia, jį reikia išanalizuoti. Mes dažnai čiumpam instrumentus, mes dažnai einam ieškoti, kaip pasiekti, tarkim, kažkodėl, tai mes daugelis dalykų manom, kad tai yra tiesa, nes, nu, man tai patinka, nu, tai yra didelis, čia yra didelė labai klaida. Eikia išanalizuoti, pirmiausia, iškoti žinių, kaip turi būti. Vat santykiuose kaip turi būti. Kaip turi būti, tai ne faktas, kad jums kažkas pasakys, nes jisai ten guru. Ne faktas, kad knygų parašys psichologas, psichiatras. Ne faktas, kad tai pasakys jūsų tėveliai. Ne faktas, tai kad žino, kuris žmogus, kaip sakau, tris kartus vedęs, tris kartus įsiskyręs. Ne faktas. Ta žmogus turi būti nebūtinai pasiekęs ar gyvena. Jo? Tai irgi labai geras, aišku, pavyzdys. Jis turi tai suprasti. Be jokių savo nuomonių, išmonių, be įnešimo ten savo kažko. Tiesiog, nu, vat, žinot, vat, automobilį atvažiuoju remontą. Ir jums, jeigu mes pasakys, žinokit, fainas, man tai patinka, jūs sakysit, palauk, man barška kažkas. Tai čia nieko tokio, gyvažiuoja mašinas. Suprantat, jūs norit konkretikos. Ir žmogus neturi turėti nuomonės, meistras automobilių. Meistras, jis neturi turėti nuomonės, jums patinka automobilis, nepatinka. Ten taip turi, sako, vat šitą detalę susidėvėjus, jie reikia pakeisti naują ir bus kaip turi būti. Taip pat ir čia, ačiū Dievui, mes daugelis dalykų žinom santykiuose, ne, tarkim, tai pavyzdžiui, bent jau tokius biologinius suprantam, nors irgi daug klaidų daroma, tai pavyzdžiui, vaiko išnešiojimas ir gimdymas. Mes jau žinome gamtą sukūrę, negalim to pasipriešinti, kad 9 mėnesiai tas geriausias laikas. Plius minus kažkiek laiko, ne? Bet 9 mėnesiai. Bet ir tai net ir čia sugyba žmogus įsikišti, jis pradeda nežino, kaip gimdyti, kas vandenyje, kas, nežinau, ant šieno, kas namie, kas ligoniniai, kas. Daug yra dalykų, kuris reikia analizuoti. Bet mes neanalizuojam, draugai. Mes nežinom daugelį dalykų apie, kaip vaikas turi ateiti į pasaulį. Mes nežinome, kaip traumuojama psichologija ir pažiūrėjom biologinį ritmą per cezario pjūvį, kaip jūs reikia statyti. Kas žino to?
Mes nežinome, kada reikia nukirpti vikšrelę, o jos negalim nukirpti iš karto. Negalime atskirti vaikutį nuo mamos jokių būdų, niekur nenešti, nieko nelašinti. Negalima jį įtrankyti, kad jisai įkvėptų oro. Tai yra idiotai ir sužalojantys žmonės, bet jie niekada nesudomėjo to. Jie patikėjo. Daktarai patikėjo daktarais prieš tai. Mamos patikėjo daktarais, nes jie rimti su halatu. Ir mes va taip, prasideda žalojimas. Nes nežinom tos ezoterikos, kada susiformuoja subtiliai kūnai pas vaikutį, kada jis gauna imunitetą, tarp kitko žinote, kad jis neturi savo imuniteto ir taip toliau. Nu, tiesiog yra daugybė dalykų. Tai irgi ar tikrai santykiai. Ir taip mes traumuojame, žalojame kitus iš savo neišprusimo, iš nežinojimo. Bet taigi mums niekas nedraudžia. Niekasgi nedraudžia sužinoti. Vaida, Cezario pjūvis nėra natūralus. Nežinau, visi rašo, kad nesigirdi virginė. Ne visi. Cezario pjūvis tai natūralus gimdymas. Kodėl? Visos, aišku, mamos gali pasišiaus, kurios taip gimdė, arba jos pagimdė, sakyti, ne, nieko tokio. Aš nekalbu apie esamą situaciją. Tiesiog, žiūrėkite, kas nebebūtų, aš daręs daugybę klaidų savo gyvenime. Ar aš turėčiau gintis, kad ką? Kam aš turėčiau pulti žmogų, kuris pasakys, kad tai buvo pas mane klaida, ar aš ten nukentėjau pats, arba pakentėjau kitiems, tarkim. Ar aš turėčiau pulti jį už ką? Jeigu jis sako tiesą. Tiesiog aš turiu analizuoti, kad nekartu tos klaidos, arba padėti kitiems nepadaryti tos klaidos. Tai yra meilė žmonėms. Paprasta, adekvati, meilė žmonėms. Jeigu mylime žmonės, jeigu norime jas padėti, taip reikia daryti. Dabar mums ką pasako? Suprantat, kad medicina, aš šitą kalbėjau kažkada ne apie tai, kad medicina, vaikų namai, ten, gyvūnų prieglos ir toliau jos kitaip suformuotos. Ir tų žmonių psichika, jinai veikia taip, kad nu, kiekvienas, kuris dirba darbą, jis nori, kad tą darbą turėti. Niekas nenori, kad tas darbas dingtų, prastų paimų šaltinį. Mes norim, nenorim, nesuprasdami tų visų energetinio, egregorų ir taip toliau, nesigilinsiu, ne, pas mus netokia laida. Mes nesuprantam, kad tą palaikom. Dabar jeigu ateina ta moteris, daktaras pažiūri, pas tave kokie nors klubai nesformuoti blogai, taip toliau, tu negalimdį, darom cezarį. Paprasta, lengva. Nes niekasgi nežiūri ilgalaikį perspektyvą, niekasgi neskuba, niekasgi neanalizuoja. Gerai, reglamentas yra daktarų, tai galima daryti ir jis daro. Pirmiausia, reikia pažiūrėti iš tikrųjų, ar tikrai negali gimdyti. Negi toks dievas blogas, taip toliau. Komplikacijos, ar dėl kojos? Ar dėl to, kad kūnas neprižiūrėtas? Ar tai nebuvo pasiruošta, nebuvo daroma mankšta? Ir taip toliau, taip toliau. Tai irgi galbūt traumuotas vaikas, taip pat per cezarį pagimdytas, ten buvo dar kažkas, nebuvo sportavęs, nebuvo... Pažįsta genetika, taigi yra kažkur priežastis. Ir taip, viskas gali įsisukti. Bet aš noriu pasakyti visiškai ne apie tai, nes čia plati tema. Ir čia tokia pakankamai arši diskusija būtų. Mes žmonės tom unikalus, kad mes galim viską sukoreguoti. Mes galim atstatyti santykius, bet kokius sugriuvusius galim. Nes santykis tai yra ryšys. Supraskite visiems laikam. Kas yra santykis tarp vyro ir moters? Kas yra, kas? Tai yra tik ryšys. Nėra jokių ten pojūčių ir taip toliau. Taigi mes gyvenam iš esmės atskirus gyvenimus. Nu, kažkai vienas žmogus vienai realizuojas. Kitas kitaip. Kokie sąlyčio taškai? Bet mes pykstamės ne dėl to, kad mums nuvėvė koja ar ten nuskuto galvą. Ne, mes supyko, ne tai pažiūrėjo, ne tą pasakėjai, tu manęs nesupranti, kažkokie tokie mistiniai dalykai. Nes šiaip pažiūrėti kūnus, jau kaip ir vaikščiojo kartu, taip ir vaikščiojo, kaip mėgojo kartu, mėgojo. Bet žiūrim kažkaip prisilės, nes jis nori to. Viskas yra emocija, energija, ryšys, nematomas. Mistika, ne? Tai tą patį tokį irgi ryšį. Kai vaikas gimsta natūraliu būdu, jis patiria tą, ką turi patirti, kas įdėkta gamta. Nu, jeigu įmėm gamta, o ten dar vieno teorija, ar kokia, nesvarbu. Jeigu ne taip, reiškia, yra netoks išėjimas iš į pasaulį, atėjimas iš į pasaulį. Tai ką reikia padaryti? Pravesti, pagimdyti dar. Psichologiškai pravesti. Skurti kažkokius tai jo, reabilitacija gal ne, tiesiog, bet principas toks reikia tai suprasti. Ką patiria, kad patirtų. Čia taip pat visur yra, žinot, naudokit paralelių metodą.
Jeigu negali sukoreguoti santykių, negali sukoreguoti kažko savęs, taip toliau, ieškokite paralelės. Jie viskas labai panašu. Jūs atkreipkite dėmesį, kaip žmonės mokinas. Pastebėjot, kad yra vis tik tai visiems tinkantis mokymosi metodai. Nu, tarkim, teorija, praktika, užduočių tikrinimas, ne, tai yra geriausias būdas visiems statistiškai kažkas gauti naujos žinias arba įgūdžius. Paraleliai. Nėra to, kad kažkas tai iš pradžių važinėja su automobiliu, po to laiko teorinius egzaminus, o paskui laiko egzaminus. Jisai, nu, negalima taip, ne, nes nežinos pradžioje. Taip pat reiškia visur. Ir mes turim stebėti gamtą, arba stebėti prigimtį, arba stebėti tos, pas ką ideali genetika, ideali biologija, fiziologija, kas pas jos buvo. Tai dažniausiai tai būna, tai aišku, be abejo, tai sveiki tėvai, kaip sveiki tėvai gyvena, jie laimingi, jų kūnai sveiki, jie maitinasi saikingai, nežinau, kas yra tas maistas, o tai geras ar kažkoks ekologinis, nežinau. Tai yra sveikai, sveikai, kaip jiem tinka. Jie atrodo, jie fizinį darbą turi, sportuoja, dirba, mėgaujasi gyvenimu, pas jūs vaikai atina natūraliai, lengvai. Paraleliai. Nes nebūna jokių mistikų, nebūna. Visur yra atsakymas. Mes tiesiog tingim gilintis. Ir mes, mums lengviau pasakyti, kad, nu, taip man daktaras pasakė, pas mane buvo komplikacija, santykius nepavyko, nes ne mano žmogus. Kiek sakėt jūs iš jūsų, ir aš turbūt sakęs taip, kad tai ne mano žmogus, taip lengva. Kokio, o turit, kas va taip sakėt, kad ne mano žmogus, kas mano, tas nedink, o turit realius metodus patikrai to savo žmogaus? Nu, kažkas, testus? Ne. O taip mes viską darom, mes tikimės. Ir viena irgi iš tokių sudėtingų situacijų, kai mes tikimės, vylimės, mes pasitikim švietimo sistemą, kad padarį žmogų iš mūsų, iš manęs, iš mano vaikų. Mes tikime teisinę sistemą, jo, tarkim, politinę sistemą, ne, o taigi mes šiaip mumis pasirūpins. Sodra, mokestinė, ja. Toliau mes tikime daktarais, išgydys. Mes tikim ten dar kažkom, tiesiog mes vis tikim, nenorėdami prisimti atsakomybės. Už santykius, už savo sveikatą, už savo gyvenimą. Ir tai mūsų supa, va tokie dalykai mūsų supa. Taip, čia yra daug gairių. Daug gairių yra tokių, kurias aš irgi pakankamai net nesenai ir galbūt ne 100% tokį labai svarbų dalyką. Vis dar turbūt bandau suvokti, patikėti. Užbaigiam tą temą, ne, su visa psichologija. Kol kas tausimų jūsų nematau, nu, nežinau, atsinaujinsiu, gal kažką pamatysiu. Taip, toj sekundė. Nu, girdi, nesigirdi, sorry, galėsit pažiūrėti, pakartoti, nežinau, čia aišku reikia komandai mano pasakyti, kad neblaškytų tokie dalykai manęs. Ir yra labai svarbi tokia suvokimui. Atkreipkite dėmesį, mes visus matuojam pagal savę. Kas yra matuojam pagal savę? Čia turbūt, žinau, net reikia iškirpti šitą, galima iškirpti šitą. Mes visus matuojam pagal savę. Tai yra, mes esam tikri, kad jeigu aš tai galiu, tai gali ir kitas. Jeigu man norisi ten kažkur eiti, tai yra, aš noriu ten, nežinau, didelių planų turiu, projektų, noriu aukti, vystytis, domiuosi naujovėm, ne, visą laiką užsiimu savivykdą. Mums atrodo, kad, nu, ir visi to pačio nori. Tai yra, aišku, egoizmas didžiulis, bet čia aš dabar kalbu ne apie tai. Aš kalbu apie tai, kad mes galvojame, kad visi žmonės vienodi. Bet čia yra labai didžiulis pavojus. Labai skaudžiai suklysti. Ką tai reiškia? Jeigu jūs manote, kad jūs esate toks žmogus, kuris nori aukti, turi didelių idėjų, tai toliau jums atrodo, kad visi aplinkoje irgi tokie patys. Bet kiti žmonės jaučiasi visiškai nuo kitų dalykų laimingi. Kažkas jaučiasi laimingas nuo to, kad jisai yra padavėjęs restorane. Jisai kaifuoja, sako, man tai patinka, žmonės aptarnauti, gauti arbatos, man smagu. Mes sakom, ko tu čia padavėjai dirbi, tu eik dabar, tapk restorano vadovu, dabar taip, aš nenoriu, nes atsakomybės nieko, jis toks yra. Kažkas galbūt, ten, nežinau, viešbučio kambarius valdo, ir jis kaifuoja, dainuoja muziką, klauso su ausinukais, jis tai jėga. Prie ko aš vedu, kad
Nu, čia toks leiskit žmonėms būti kokie nori, tai iš vis, kas mūsų klausia to leidimo, kas čia praleiskit. Jūs man leidžiat būti, ko aš noriu, nieko savo. Jo, aš neklausiu. Bet čia labai svarbu šitą dalyką suvokti santykiuose. Ką mes darom su savo artimais? Ką mes darom su savo tėvais, tėvais su vaikais, jūs su savo artimais? Ką jūs darot? Mes pastoviai prievartavom. Mes sakom, tai aš tam tikiu, gali, nu tas idiotiški tie mokymai, kai motivacija, tokia, ne? Aš tam tikiu, tu gali, ką tu gali, tu įsiaiškink daug žmogų testų, daug žmogų įsiaiškinti, kas jis yra, kas jam yra laimė, kam tu jį motyvuoji daryti, kas tau atrodo naudinga. Taip tu sakysi, jis pas mane atėjo, tai kad žmogus dažnai nežino, ko nori, jis ieško. Kodėl aš nevedu to, kodėl aš nemėgstu, pravedžiau, nu, matė daug žmonių, gerai, šimtiem, kitiem buvo tų idėjų. Aš man nesisakau tos idėjos, galbūt surinkti 2-3 tūkstančių žmonių, bet aš noriu tada visą dieną su instrumentais, su praktiniu užduotimu, su viskom, ten visiškai tokio pobūdžio mokymus, jokių emocijų, jokių šokinėjimų, jokių trypčiajimų. Pas mane nešau, pas mane rimta sistema, pažin save ir toliau realizuoti savo potencialą. Bet kas eisiu tokias, kai visi norėtum pas salą kokį, 200 tūkstančių pašok, pasitūsint. Matot, kas jos padaro laimingus. Ir todėl mes turim aiškiai žinoti, aiškiai tą suprasti, kad mes visi totaliai skirtingi, skiriamės. Ir vienintelė mūsų užduotis yra suprasti kitos žmogus poreikius. Tai čia prie to pačio atitinka tas sąmoningas verslas, kas yra sąmoningas, nes labai abstraktu, bet iš esmės suprasti, ko klientas nori ir duoti tai, ko jis nori. Blogas marketingas arba blogas verslas, tai yra, aš noriu jam parduoti, ką aš noriu. Man nesvarbu, ko jis nori. Čia buvo kažkoks irgi man ten bandė pamokinti laišką, parašęs buvo ar kažką. Geras pardavėjas gali parduoti bet ką. Tai dėl to būtent mes turim daug bet ko. Nes bet ką, nes žmonės nemyli mūsų. Todėl dar kartą, čia labai svarbu, žinokit, čia netaip lengva. Nes labai lengva pasakyti, taip, aš leidžiu būti kokie nori. Nu, eikit dabar leiskit vyrų, žmonai, vaikam, tėvam, kokie nori. O, kiek jūs turit patarimų jiems. Kiek jūs ir turit patart. Bet vienas dalykas, kai aš suprantu, kad žmogus nėra kaip aš, jį padaro laimingu visiškai kitokie dalykai. Jisai nori daryti visiškai kitą, jis galbūt neturi tokių tikslų, kaip aš turiu. Arba kaip tik, jis turi didžiulius tikslus, aš nenoriu tų tokių tikslų, aš noriu ramiai gyventi, aš noriu eiti darbą, grįžti, kaifuoti, bendrauti, mėgautis, būti laimingu. Ir aš susiduriu su kokiu nors, kuris keisiu pasaulį, ir man plyšta galva, klausydamas tas nesąmonės. Ir aš teisus, iš savo požiūrio. Ką mes darome, mes pradam keisti kitą, arba keisti save. Pradėm save laužyti, kad taip, kas man yra, aš čia per daug noriu, aš svajoklis, arba atvirkščiai, kodėl aš tiek mažai noriu. Reikia eiti, pažiūrėk kaip kiti, davai, dar kokia aplinka, ten kas nors, už žmona, sako, pažiūrėk, Petras nupirko naują BMW, tu čia su Škoda važinėjai. Bet tik už žmogų gerai. Matot, ką, prie ko aš vedu? Kokius mes pakeleivis turim rinkti? Kodėl taip? Nesakysiu, kad tai yra statistika didžioji, bet iš tikrųjų nemažai žmonių ir įsiskyrė, kurie praėjo mano mokymus. Įsiskyrė, santykiai nutrūko, nes suprato, ko nori. Ir suprato, kad tas kitas žmogus, jisai nenori. Nu, ir viskas buvo prievarta, buvo konfliktai, būtent dėl to, kad ir tas žmogus sako, aš noriu to, einu ten. Ir tas žmogus sako, aš nenoriu to, aš noriu likti čia. Bet man čia daugiau meilės, negu tas apsimeta, kad nori, šitas atsisako savo svajonių, tai yra nėra meilė, tai yra baisu. Ir vis tiek tai anksčiau ir vėliau nutrūks. Todėl, kai aš kalbu, tai turbūt taip akivaizdu. Savaime suprantama, bet pabandykit tai padaryti. Pabandykit taip gyventi 24 valandas, nu, minus 8. Pabandykite 16 valandų būti tokio sąmonės būsenoj, kai jūs priimat visus, kokie yra. Net neleidžiat būti, sakau, būnu jokinga, aš leidžiu tau ten, atleidžiu. Atleidimas, žiūrėkit, labai yra gera frazė, jinai ne mano, bet labai gera. Mes tokie mėgėjai, kas vasingumai, nykį, atleidžiu. Atleidimas iš tikrųjų padeda tam, kas atleidžia. Bet nieko nepadaro to gyvenime, kam atleidžiama. Jis toliau, ką nors daro blogo. Todėl, aišku, kiti sako, ką čia atleist, neatleist, tas vis tiek šiknius. Čia platesnė tema. Bet
Norėčiau labai, labai norėčiau būti labai laimingas, kad jūs pažiūrėtumėte šį video ten 10 kartų, kol jūs neįeis. Tai labai baisu, nes jūs pradėsite analizuoti ir matyti kitus žmonės, kokie yra iš tiesų, ir jūs gazdins, nes iš tikrųjų jūs pasijusite dalinai, taip, saliginai vienas. Jums taip atrodys pradžioje, kad kaip, tai aš dabar noriu šito, kitas trečio, tai kas mus sieja? Ha? Toliau kažkas pagalvos, tai va, tai dabar čia nėra bendramyčiai, visi nori kitų, jie ten kažkokie lohai, ja, lopai, o aš fainas, norėkiu iškoti tokių pačių. Visame tame, ką jūs pagalvos, jūs teisus, bet tik dalinai. Todėl, kad tai yra vis tik tai instrumentai, kaip reaguoti. Pirmas dalykas, visi yra kiti. Jie niekada nesupras jūsų, niekada nežinos, ko jūs nori. Tiesiog, nu, tiesiog tai neįmanoma. Toliau. Taip reikia iškoti, kuo daugiau tokių, kaip masto, kaip jūs. Man labai keista, kai santykiuose sako, tarkim, o, turi būti aistra. Sako, kas ta aistra? Nu, tai susipykom, susitaikėm. Ir taip toliau, priešingybės traukia, taip gerai, aš negalėčiau, kad jeigu ten viską man tik links į galvą ir taip toliau. Man toks vaizdas, žinot, kaip lovai su priešu, ne? Tai tu priešą ieškai savo gyvenimą. Tai priešą, kuris netinka, ginčiasi, pyksti, ten ne taip, ne to nori, ne apie tas svajonės. Nu, idiotizmas kažkoks. Reikia kaip tik, kad būtų identiška. Identiška. Tada gerai. Ir tai, jeigu, sakysi, pas mus ten 60% atitinka mūsų norai, tai 40% su kuriais reikės dirbti. Priminėtas žmogus, jis kitoks, jūs kitoks, jo? Kiek daug? Tai jeigu jūs dar priešą susiranda, kuris visiškai kitoks, dar priešingybės trauk ir taip toliau, nu, tai baigsis labai greit. Labai greit baigsis viskas. Net nespėja prasidėti. Tai faktas. Todėl, nu, čia labai tokia plati tema, aš atrodo giliai suvokiu, bet matau, kad aš nesusitaikau su žmonėmis, kokie jie yra. Taip, be abejo, tai susiję galbūt su mano veikla, su mano darbu, ką aš darau, aš mokinu, aš darau įvairias metodikas, kurių, jo, technikas, kaip au, kaip reaguoti, instrumentus, laiptukai, viskas sistemiškai, metodika, jo, metodologija. Tai be abejo, man šiek tiek tai, aš negaliu susitaikyti, ateis pas mane kažkas, padėk mano verslą, ai, iš to priimu, koks tu esi, aš negaliu to sau leisti, nes mano darbas kitoks. Bet norėčiau, kad suprastumėt mane, nes tai yra, tai pakeisiu su gyvenimu. Pradžioje bus nelengva. Pradžioje bus nelengva dėl to, kad, nu, tai yra kitoks mąstymas, kitoks požiūris, tai kitokia laisvė. Bet po tos laikų jūs žinosite, kas yra kas. Liausios tos vidinės manipulacijos, bandymas įtikti, prisitaikyti, per daug. Supratimas, kad, nu, vis tik tai jūs galite būti, kokie jūs esate iš tiesų. Be baimės sakyti, turėti tą tokį totalų atvirumą į kitą pusę, sakyti viską, ką galvoji, be baimės, kad jūs šiandien, vėl tu čia negatyvas, vėl tu čia blogai, tu sakai, nu, to, kam aš dar turiu pasakyti, aš kalbu dar apie santykius, su ko aš dar turiu pakalbėti, susirasti tą meilužį ir su juo įsikalbėti, o čia grįžti ir apsimesti. Pranat, kaip tai yra svarbu, kai nėra kažko tokio. A mus mokina, žinokit, mokymai labai kitų tokių dalykų, kad santykiai tai yra darbas, turi nulaidžiauti, turi susitaikyti, turi apsimesti, turi vaidinti, turi žaisti. Tai yra būti nesavimi. Ir pasaulis visas toks susikerio, nežinau, kas čia su juo atsikai, tai vis mes tokie ir, o viduj tai kitaip. Ir paskui tai ištrunka. Ir žinot, kokia dar yra, o tai instrumentų jums duosiu. Labai galingas santykius instrumentą, kuris bus be galo sudėtingas, nes niekas nepriprato taip gyventi. Kaip manote, kodėl, pavyzdžiui, čia dar vienas argi atsakymas, kodėl, tarkim, po 2 metų žmonės įsiskiria arba labai stipriai susipyksta? Kodėl? Jūs galvojate, kad būtent po 2 metų tas, pavyzdžiui, tos piktų, buvo daug visokių pykčių. Jeigu jūs galvojate, kad 74 pyktis buvo paskutinis ir jis buvo kraštutinis, ne. Todėl, kad kaip pradžioje santykių, mes dar turime jėgos, emocijos, energijos, kurį gaunam iš kito žmogaus, kas yra gaunam gražus, graži, fainas, linksmas, toks, didžiojasi, gaunam dar. Ir mes turim tos jėgos įsilaikyti. Ir jeigu mes kažką blogo pagalvojame, mes nutylim. Tai yra konfliktinė situacija, kuri turi energetiką, turi 10 gramų negatyvo. Klausykite įdėmiai, pasakysiu, kodėl būna. Ir mes jie vietoj to, kad pasakyti, kad šiuo momentu, ką tu padarėjai, man labai nepatiko. Nesupyk ant manęs, bet, nu, aš turiu tą pasakyti, nes noriu, kad mes būtume atviri.
Žmogus, aišku, sakys, tai ką, viskas blogai, palauk, nestresuok, mesgi ne aš tave nenoriu apkaldyti, ašgi tave nemyliu ir taip toliau. Jo? Aš noriu tik pasakyti tiesą. Ir jūs galite spręsti, gal tai ištruks 3 dienas. Bet jūs spręsit, suprantat, ir tie 10 gramų negatyvo įsisklaido. Paskui bus pabėgo kita situacija, jų bus tūkstančiai. Bet įsivaizduokite, jeigu jūs nesprendžiate jų. Ir 74 situacija, tai ne 74 situacija su 10 gramų. Tai yra 74 situacija, dauginam iš 10 gramų negatyvios emocijos. Ir tai 7 kilogramai su pusė, kuris jau negali sulaikyti savyje. Ir ką mes tada sakom? Man niekada nepatiko, ką tu darai. Man nekenčiu, ką tu darai. Ir žmogus, aišku, ir šokas, jiems, o tai ko tu man anksčiau nesakėjai? Ai, tu manęs niekada neklausiai. A, tu manęs nesupratai. Palauk, kodėl tai dabar? Kodėl tai po 2 ar 5 ar 10 metų? Kodėl tu pasakai tai, kas buvo? Prieš 3 metus, prieš 6, praeitom kalėdom, nepadavanoji, pamiršai ten kokias metinės. Kodėl tai nebuvo čia ir dabar atlikta? Nes dabar jau sutvarkyto praktiškai neįmanoma. Nes reikės tvarkyti tiek pat metų, kiek jūs tą kaupiat. Nes yra ciklai. Yra tai ezoterika, yra dėsniai, yra tie dalykai. Ir neišėjus. Ir dabar klausimas, ką sugeba atlaikyti? 5 metų santokos ir paskui 5 metus koreguoti visą tai? Toliau žmonės skiriasi. Negi jūs galvojate skiriasi, nes tokia karma ar tikrai ne mano žmogus. Ne, jie nesugeba susitvarkyti. Nu, jie pasirenka pasiduoti. Suprant, kad kitas kūnas jis bus toks pat. Tarp tų kūnų dviejų yra tik ryšys. Jūs suprantat, kad vyrai ir moteriai nesieja nieko. Jie nėra surišti bambagislėm. Jie nėra suaugę pirštais. Jie nėra siamo dviniai. Jūs sieja tik ryšys. Nematomas ryšys. Komunikacija, žodžias, kalba. Ten bendra būtis. Kokia bendra būtis? Nu, dėvi man, nu pasidalinkta turtų rate. Ir nėra bendro būtis. Bendros. Tai dažnai būna skirtingus darbus dirba. Jo, ir taip toliau. Ryšys. Tas nematomas. Ir jis yra svarbiausias. Nes tiesiog prasideda, tiesiog baigėsi. Ir todėl, ką aš galiu pasakyti jums į pabaigą? 10 kartų pažiūrėkit šitą video. Aš tiesiog norėjau pasakyti iš tikrųjų tai šias dvi didelės temas. Bet šita irgi labai svarbi jūsų santykių ateičiai. Nesvarbu, jeigu pas jūsų santykių yra metai, 2 ir jūs prisikopėt 95 situacijas, rašykite jas, kelkite, diskutuokite. Ir aš tik tai galiu palinkėti jums turėti kantrybės nesustoti. Nes viskas gausis. Tiesiog reikia nesustoti, daryti iki galo, gauti rezultatą. O kad norit jūs, jūs esate čia. Kad jūs darot, tikrai tikiu, dar reikia gauti rezultatą. Ir pasiruošti be abejo, pasiruošti, kad visas gyvenimas toks ir bus, nes tai yra gyvenimas. Taigi, ačiū, kad buvot, atsiprašau už garsą, YouTube'e kelsim su gera kokybė ir galėsite pasižiūrėti. Taigi, geros dienos ir iki.